Uždaroji akcinė bendrovė Niesė įkurta 1996 metais Kaune. Bendrovė sėkmingai vykdo tiek mažmeninę, tiek didmeninę prekybą Lietuvoje ir už jos ribų. Įmonės darbuotojų komanda sudaro apie 40 žmonių. Daugelis darbuotojų baigia ekonomikos ir technologijų sričių mokslus, tad jų kvalifikacija ir patarimais pasitiki net ir labai patyrę inžinieriai. Aniesės komanda dažnai prilyginama gaisrininkų brigadai. Specialūs užsakymai vykdomi žaibiškai ir kokybiškai. Tokį darbo efektyvumą lemia greita darbuotojų tarpusavio komunikacija bei komfortabili aplinka. Ofisuose įrengti stovimi darbastaliai bei poilsio kambariai. Pagrindinį įmonės asortimentą sudaro įvairios paskirties ir formos varžtai. Jų čia daugiau kaip 30 tūkstančių pozicijų, tad be vargo surasite sau tinkamą. Taip pat prekiaujama ir rankiniais, elektriniais, metalo apdirbimo, suvirinimo ir kitais įrankiais bei darbo priemonėmis. Jau pirmaisiais metais, pastebėjus, kad klientai itin vertina profesionaliai sukurtus ir prestižiškai pagamintus Hans Tools įrankius, Aniesė 2008-aisiais tapo oficialiu šio gamintojo atstovu Lietuvoje. Vienas pagrindinių įmonės tikslų – užtikrinti, kad klientus kuo greičiau pasiektų kokybiškos ir patikimos detalės ir įrankiai. Todėl įmonė nuolatos plečia sandėliavimo plotus. Dėl strategiškai išdėstytų sandėliavimo vietų, užsisakę prekes jas gausite jau kitą dieną. O jei ieškote specifinės detalės, Aniesė su partneriais visada pasirengę įgyvendinti net sudėtingiausią užduotį. Pagamins bet kokią detalę pagal individualų užsakymą. Kad užtikrintų klientų poreikius, įmonė plečia ne tik sandėliavimo, bet ir prekybinius plotus. Įmonės veiklą pradėjus laikinojoje sostinėje ir pajutus vis didėjančią paklausą, ši išsiplėtė ir į kitus regionus. Atidaryti nauji filialai – Panevėžyje ir Vilniuje. Įmonė neapsiriboja vien tik pardavimais Lietuvoje. Šiuo metu sėkmingai bendradarbiaujama su partneriais Latvijoje ir Estijoje, ieškoma tiekėjų ir iš tolimųjų Azijos šalių. Tačiau įmonė neapsiriboja vien tik šio verslo plėtra. Jis sėkmingai bendradarbiauja ir remia Lietuvos žiedinių lenktynių dalyvius, prisideda prie kitų socialinių projektų. Laukiame jūsų apsilankant mūsų parduotuvėse arba užsukite į internetinę svetainę adresu aniesė.lt, kurioje visada rasite tai, ko jums reikia. Aniesė. Smagu dirbti kartu.